Lukai, ar atsimeni, ką man žadėjai? Atsimeni? Jau nuo pavasario žadi mane kur nors išvežti. Tai ką tu nori pešti? Žadėjau, nuvažiuosime Rumunija, Italija, Bulgarija, Maliarija, Antalija. Barėjo vairo stiprintuvas, trūksta detalių. Tai ką mane iškeisi tu į vairo stiprintuvą? Nu to dar nebuvo. Miestas baigės todėl mano rauti. Lukai varome atostogauti. Tai ką, kinojus vadas, Kaliningradas, Bagdadas, varom ten kur karas. Lukai varome atostogauti. Atostogos. Rasa su savo Jonu iš Žaliakalnio rajono išvažiavo į Maljorką. Tai ką? Prieš gerą penkmetį mes buvom nuvažiavę į Palangą. Oi, gerai buvo mažutė. Taigi nakvom pas močiutę. Aš noriu į Madridą, į Paryžių, į Pekiną. Kitaip surasiu kitą vaikiną. Tave paliksiu prie Bonkos. Kas tave jiems? Bonkus! Miestas baigės todėl mano rauti. Bonkus, bachūras kažkoks. Ėmės, tum gerai. Patinka, ne? Rezume. Dabar eini į parduotuvę, nuperki alaus ir čipsų. Ir viskas. Žiūrėsim futbolą, atostogausim, nesipyksim. Ir vėl tas pats.